Labą dieną. 2022 metais minimus 130-osios teisininko, teisės istoriko, akademiko Konstantino Jablonskio gimimo metinės. Ši iškili asmenybė buvo sukaupusi turtingą spaudinių ir rankraščių rinkinį, kurį 1964 metais gruodį jo šeima perdavė Lietuvos mokslo akademijos bibliotekai. Pagerbiant šviesų mokslininko ir vertingos asmeninės bibliotekos savininko atminimą, 1968 metais buvo įsteigtas memorialinis akademiko Konstantino Jablonskio fondas, iki šiol saugomas retų spaudinių skyriuje. Anuomet jį sudarė 8538 spaudos vienetai. Vėliau fondas buvo papildytas leidiniais, gautais iš mokslininko dokters, medicinos mokslų daktarės Jūratės Umbrasienės ir kitų šeimos narių. Šiuo metu jį sudaro 10466 įvairiomis kalbomis išėję leidiniai, knygos, periodika, disertacijų autoreferatai, kartografija, smulkioji spauda, straipsnių atspaudai, natos ir kita. Archyviniai dokumentai rado vietą rankraščių skyriuje ir sudaro 256 fondą. Jame yra 5385 fiziniai vienetai. Išaugęs lietuvių inteligentų šeimoje, jo tėvas žymus lietuvių kalbininkas Jonas Jablonskis, o motina literatė Konstancija Sketerytė, numažent suvokė spausdintų žodžio ir knygos vertę. O jau pradėjęs žengti savarankiškų kelių, padėdavo tėvui įgyti reikalingų knygų, nes, kaip pažymi monografijos apie Konstantiną Jablonskį autorius Vytautas Merkys, jis buvęs nemenkas bibliofilas ir gerai žinojęs, kuriuose knygynuose ko ieškoti. Jokiuose kitose Konstantino Jablonskio asmenybę apibūdinčiose publikacijose nenurodoma jį buvus bibliofilu, nors jo asmeninė biblioteka yra sulaukusi ypatingo dėmesio. Ją yra ištyręs ir aprašęs knygotyrininkas Vladas Žukas, asmeniškai pažinojęs jos savininką, kuris buvo jo disertacijos apie bibliografą Silvestrą Baltramaitį vadovu. Taip pat apie Jablonskio biblioteką yra užsiminęs ir Vytautas Merkys. Apie asmeninę Konstantino Jablonskio biblioteką ir joje sukauptas retenybės, dabar saugomas memorialinėme akademiko fonde, teko domėtis ir man, kuomet buvo minimos jo gimimo 110-osios metinės. 2003 metais esu paskelbusi straipsnį, kuriame siekiau ne tik atskleisti Vrublevskių bibliotekoje saugomo memorialinio akademiko Konstantino Jablonskio fondo turinį, bet ir išryškinti šios bibliotekos kūrėjo bibliofilijos aspiracijas. Praėjus 20 metų, su kolege Danguolė Palačionytė Vrublevskių bibliotekoje parengėme parodą Konstantinas Jablonskis bibliofilas. Tad dabar ir pabandysiu į teisininką, kultūros istoriką, bibliografą ir daugelį kitų interesų turintį mokslininką pažvelgti per bibliofilijos prizmę. Trumpai priminsiu pagrindinius Konstantino Jablonskio biografijos duomenis. Gimė 1892 metų Rugpjūčio 23 dieną Latvijoje, Mintaujoje, dabar Jelgava. Krikštytas kataliku, suaugęs, Konstantinas palinko prie mamos tikėjimo, evangelikų reformatų bendruomenės. Mokslus ėjo Pskove, Šiauliuose, Vilniuje, Panevėžyje. 1909 metais baigė Panevėžio realinę gimnaziją.
1909-11 metais mokėsi psichoneurologijos institute Peterburge. Po to studijavo teisę Maskvos universitete. 1916 metų rudenį, 17 metų pavasarį tarnavo carinės Rusijos kariuomenėje. 1918 metų vasarą grįžo į Lietuvą. Kitų metų pradžioje Tarybų Lietuvos vyriausybės paskirtas Centrinio istorijos archyvo vedėjų pavaduotojų. 1919 metų gegužė, 21 metų gegužė dirbo Lietuvos teisingumo ministerijoje referentu. 1919 metais pradėjo eiti prie švietimo ministerijos įsteigtos Valstybės archeologijos komisijos senovės paminklams ir liekanams globoti sekretoriaus pareigas. Vėliau tapo šios komisijos pirmininku. Tuo pačiu metu valstybinio centrinio knygyno pavedimu lankė dvarus ir rinko knygas bei rankraščius. 1921 metų rugsėjį, 1922 metų liepą Kaune dirbo taikos teisėjų. Po to buvo Kauno apygardos teismo narys. 1929 metais su grupe istorikų Kaune įsteigė Lietuvos istorikų draugiją. 1936 metų sausio 22 dieną gavo Kauno universiteto teisės fakulteto baigimo diplomą. Nuo 35 metų dėstė Kauno, o nuo 40 Vilniaus universitete. 1940 metų gruodį jam suteiktas teisės mokslų daktaro laipsnis. 41 metais balandžio 1 dieną profesoriaus vardas. Tų pačių metų balandžio 21 dieną paskirtas Lietuvos istorijos instituto direktoriumi. Nuo 1946 metų instituto mokslinis bendradarbis. Nuo 1947 lapkričio iki mirties buvo Vilniaus universiteto mokslinės bibliotekos tarybos narys. 1956 metais suteiktas akademiko vardas. 1960 metų Liepos 28 dieną mirė. Palaidotas Vilniuje Antakalnio kapinėse. Konstantinas Jablonskis buvo vyriausias šeimos vaikas. Jis turėjo dvi seseris ir du brolius. Kaip yra pastebėjęs Vladas Žukas, meilė knygoms, knygų rinkimas, sena Jablonskių šeimos tradicija. Tėvas, mokytojas, lietuvių bendrinės kalbos puoselėtojas Jonas Jablonskis tuo metu Mintaujos gimnazijoje dėstė senasias kalbas. Šioje gimnazijoje mokėsi daug lietuvių. Jau tuomet kaupėsi asmeninė šeimos biblioteka. Tai liudija ir joje buvusi Mintaujoje išleista knygelė, kurioje išlikęs Jono Jablonskio nuosavybės įrašas. Jablonskio namuose lankydavosi lietuvių inteligentai, buvo rengiami kultūros vakarai. Ten buvo pastatyta ir Juozo Vilkutaičio keturakio Amerika pirtyje. Šios pjesės pirmosios laidos knygelė saugoma ir Jablonskio fonde. Beje, vienas vėlesnis šios knygelės laidos egzempliorius yra su iškalbingu įrašu. Kastantinų vardadieniui tėvas, liudijančių artimus tėvo ir sūnaus ryšius, kuriuos siejo meilė knygai. Jablonskis ir kiti Mintaujos inteligentai aktyviai rėmė 1889 metais Vinco Kudirkos Tilžėje pradėta leisti mėnesinį žurnalą Varpas. Jo egzempliorių esama ir Konstantino Jablonskio fonde. Jonas Jablonskis turėjo sukaupęs vertingą lituanistinę biblioteką, kurios dalis atiteko sūnui Konstantinui. Tai liudija ir memorialinėme fonde išlikusios knygos su Jono Jablonskio
knygos nuosavybės ženklais, savininko įrašais, autorių dedikacijomis. Jis turėjo retų ir vertingų leidinių. Vienas iš tokių, ypač retas, Liudviko Rėzos parengto dainų rinkinio antrojo leidimo egzempliorius, išleistas Berlyne 1843 metais. Įrištas kartu su Konstantino Sirvido punktais sakymu, išleistais Vilniuje 1845. Šitame egzemplioriuje yra Jono Jablonskio autografas. Dalis Konstantino Jablonskio fondų knygų yra su autorių dedikacijomis Jonui Jablonskiui. Štai keletas jų. Klaipėdoje, Ryto spaustuvėje 1924 metais vokiškai išleistas lietuvių kalbos vadovėlis su gražiu lietuvišku parengėjo, šio krašto švietėjo Mykolo Šlažos įrašu. Kauno Aušros gimnazijos mokytojo Augustino Jakučionio paskaita su autografu. Kraštotyrininko Juozapo Kozakevičiaus knygelė su meniškai apipavidalinta dedikacija. Fiziko ir etnografo Igno Končiaus meteorologija. Pikantiškas plataus akiračio lituanisto Juozo Gobio autorinis leidinys. Iš Archivum Filologicum atspausta lietuvių literatūros tyrėjo ir rašytojo Aleksandro Merkelio parengta Jono Jablonskio bibliografija. Savo kuriamoje bibliotekoje Konstantinas Jablonskis turėjo ne tik tėvui, bet ir seseriai Julijai priklausiusių knygų. O po akademiko mirties biblioteka ir toliau buvo pildoma. Tad galima teikti, jog tai buvo vienos šeimos biblioteka, kurios pagrindiniam savininkui 1969 metais, jau po to, kai leidiniai atrado kitą saugojimo vietą Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteką, grafikas Vytautas Kalinauskas sukūrė ekslibrisą. Jame pavaizduotas titnago kirbukas ir jėdgalis. Mat archeologija buvo viena iš didžiausių mokslininko ir jo šeimos pomėgių. Akademiko Konstantino Jablonskio knygų rinkinys – universalaus pobūdžio mokslinė biblioteka. Joje sukaupta labai įvairi literatūra tiek teminių, tiek tipologinių aspektų. Greta čia vyraujanti istorijos, teisės, politikos, ekonomikos, kalbotyros veikalų, randama botanikos, medicinos ir kitų gamtos mokslo darbų. Konstantino Jablonskio bibliotekoje gausų oficialiųjų leidinių, ypač Lenkijos ir Lietuvos seimų nutarimų rinkinių, normatyvinių dokumentų, tai yra taisyklių, reglamentuojančių įvairių draugijų ir institucijų veiklą, informacinių knygų, žodynų, enciklopedijų, bibliografijos priemonių. Būta ir grožinės literatūros kūrinių apie 300. Daugiau kaip pusė jų lietuvių kalba, originalūs kūriniai ir versti iš kitų kalbų. Geriausiai sukomplektuota Vydūno kūryba. Rinkinyje išlikusius 28 šio autoriaus knygos. Kai kurios Vydūno knygos yra su Konstantino Jablonskio sesers Julijos Jablonskytės nuosavybės įrašais. Turėjo ankstyvųjų kitų lietuvių literatūros autorių – Maironių, Gabrielės Petkevičaitės Bitės, Žemaitės, Šatrijos Raganos, Vinco Pietario, Juliaus Janonio, Balio Sruogos, Vinco Krėvės darbų. Paminėtinas ir jubiliejinis dvasininko ir poeto Antano Strazdo dainų rinkinėlis. Tai iš tiesų mokslininkų interesus atitinkanti biblioteka, kurioje sukomplektuota beveik visa darbui ir laisvalaikai reikalinga literatūra. Tokią turiningą ir didelę biblioteką sukurti galėjo tik plačios erudicijos asmenybė, besidominti daugeliu mokslo ir veiklos sričių
ir gebantį organizuoti sistemingą leidinių komplektavimą. Kai kurių turimų knygų kainas ir įsigijimo būdus, iš kokio knygyno, per kokią asmenį, liudija paties savininko sudaryti sąrašai. Jablonskio surinkta medžiaga Lietuvos istorijos bibliografijai. Dabar saugomi rankraščių skyrius 256 fonde. Viename iš šio sąrašo fragmentų matomas įrašas apie Martyno Yčo dovanotą knygą. Lenkų politiko Aleksandro Meištovičiaus parašyto ir 1915 metais rusų kalba išleisto darbo apie Lenkų padėtį vakarų krašte atspaudą. Kaip teigia Vytautas Merkys, biblioteką Jablonskis pradėjęs kaupti dar būdamas Rusijoje. Dalį šių knygų parsigabenęs į Lietuvą. Po to senųjų knygų įsigydavęs iš apleistų dvarų bibliotekų antikvariatų. Vis dėlto tikėtina, jog didžiąją itin vertingų knygų dalį mokslininkas įsigijo gyvendamas Kaune 1919-39 metais. Čia tarpukariu suaktyvėjo organizuota bibliofilijos veikla 1930 metais išaugusi į 27 knygos mėgėjų draugiją, veikusią klubo principu. Nors Konstantinas Jablonskis nepriklausė klubui, tačiau bendraudamas su šios draugijos nariais Pauliumi Galaune, Marija Urpšienė, Vytautu Steponaičiu, broliais Biržiškomis, galėjo dalintis bibliofilijos idėjomis. Kad nebuvo abejingas draugijos veiklai, rodo ir jo įsigytas leidinukas 27 knygos mėgėjų įstatai ir regulaminas, egzemplioriaus numeris 45. Turėjo ir 27 knygos mėgėjų metraštį. Žinių apie antikvarinėse knygynuose ar privačių asmenų namuose esamas knygas mokslininkas gaudavo iš tokių pat knygos mėgėjų, jau minėto menotyrininko Pauliaus Galaunės, Panevėžio pedagogo Jurgio Elisono. Labiausiai senųjų lituanistinių knygų ir periodinių leidinių medžioklėje talkino Jurgis Elisonas, informuodamas gerąjį, taip į Jablonskį kreipdavosi savo laiškuose, apie Panevėžio apskrityje išparduodamas knygas. Rankraščių fonde esančios Konstantino Jablonskio korespondencijos turinys daugiausia atskleidžia knygų poreikį ir pastagas jas įsigyti. Biblioteka buvo gausinama ir autorių dovanotais egzemplioriais. Tai liudija dedikaciniai dovanotojų įrašai. Juozo Tumo Vaižganto knyga su autoriaus dedikacija, Marijos Urpšienės autografai, Pauliaus Galaunės dedikacijos, taip pat kitų veikėjų, kaip antai vertėjo ir kraštotyrininko Felikso Bugailiškio, lietuvių kalbininko Juozo Balčikonio, vokiečių literatūros profesoriaus Juozo Ereto, numizmato Povilo Karazijos, bibliografo Vytauto Steponaičio įrašai. 1960 metų Vlado Abramavičiaus knygelė Tadas Vrublevskis su padėka didžiai gerbiamam profesoriui buvo įteikta tų pačių metų gegužės 26 dieną. Atskirai paminėtina Vlado Žuko disertacijos santrauka, įteikta po akademiko mirties šeimos bibliotekai, darbo mokslinio vadovo profesoriaus Konstantino Jablonskio bibliotekai. Toks yra įrašas šitame autoreferate. 2002 metais išleistuose savo prisiminimuose apie pažintus kultūros žmonės, Vladas Žukas labai šiltai atsiliepė apie savo mokslinį darbo vadovą, profesorių Jablonskį, davusi gerų patarimų, rengiant disertaciją ir parašiusi teigiamą atsiliepimą, kuris viešai perskaitytas buvo jau po jo mirties.
Konstantino Jablonskio knygų rinkinio komplektavimo motyvai visų pirma buvo nulemti mokslinės veiklos. Tačiau matyti ir tie asmeninės bibliotekos kaupimo bruožai, kurie būdingi bibliofilui, knygos bičiuliui, sistemingam, iškovisiam ir rinkusiam ne tik darbui reikalingas knygas, bet ir labai retus, senus leidinius, tapusius tikra jo bibliotekos pažyba. Nors kai kurios senosios knygos pagal turinį atitiko kolekcininkų mokslinės veiklos kryptį, vis dėlto manytina, kad jos veikiau buvo savotiški bibliotekos eksponatai, nei darbo priemonė. Štai pavyzdžiui, kad ir nedidelė 17 amžiaus Elzevyrų kolekcija. Ją sudaro garsiosios Respublikų serijos leidiniai. Šiandien Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugomame akademiko ir bibliofilo Konstantino Jablonskio fonde randame raritetų, bibliografinių retenybių ir unikumų. Pats reikšmingiausias – dviejų čekiškų inkunabulų konvoliutas. Į vieną knygą įrišti 1497 ir 1500 metais Prahoje čekų kalba išleisti du Čekijos karalystės teisiniai dokumentai. Pirmasis jų 1497 metų Seimo nutarimai ir antrasis Vladislovo krašto nuostatai. Pirmasis jame įrištas leidinys iki šiol laikytas nuo 1820 metų dingusių, o apie kitus jo egzempliorius duomenų nėra. 1497 metų Seimo nutarimai – pirmasis administracinio teisinio turinio spaudinys, mat ankstesni tokio pobūdžio dokumentai buvo rengiami tik rankraštiniu pavidalu. Antrasis konvoliuto aligatas – Vladislovo krašto nuostatai – taip pat išskirtinis čekų spaudos reiškinys, mat tai pirmasis krašto nuostatų reglamentuojančių bajorų nuosavybės teisės leidinys. Pirmasis jų unikumas, o antrasis bibliografinė retenybė, kurio žinoma išlikusių vos keletas egzempliorių, trys Čekijoje ir vienas Vokietijoje. Šie Prahoje išleisti Čekijos karalystės teisiniai dokumentai pasirodė tuo metu, kai Čekijos ir Vengrijos karalystės valdė vienas iš Kazimiero Jogailaičio sūnų Vladislovas II. Šių dviejų čekiškų inkunabulų konvoliutas svarbus Čekijos ankstyvosios spaudos paminklas, liudijantis ilgą istoriją turinčius Lietuvos ir Čekijos politinius bei kultūrinius ryšius. Tai atskleidžia ir išlikę provenienciniai knygos ženklai, ir istoriografiniai šaltiniai, kuriais remintis egzemplioriaus unikalumą ir reikšmę nustatė bibliotekos retų spaudinių skyriaus darbuotojus Violeta Radvilinė ir Danguolė Palačionytė. Tęstinėme mokslo darbų leidinyje Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka paskelbusios straipsnį, pavadinta Iš Prahos į Vilnių – dviejų inkunabulų keliu. Egzempliorius restauruotas, jį restauravo Birutė Giedraitinė, ir suskaitmenintas. Tas laisvai prieinamas tiek Lietuvos, tiek Čekijos mokslininkams. Ši lietuviams ir čekams svarbi vertybė 2021 metais pripažinta regioninės reikšmės dokumentinių paveldų objektų ir įrašyta į UNESCO programos Pasaulio atmintis Lietuvos nacionalinį registrą. Memorialinėme fonde saugoma apie 90 knygų lietuvių kalba išėjusių 17-19 iki 1864 metų, apie 100 spaudos draudimo laikotarpio leidinių. Seniausia originali lietuviška knyga 1684 metais Karaliaučiuje Liudvikos Karolinos Radvilaitės lėšomis Roisnerio spaustuvėje išleista
knyga nuo bažnystės krikščioniškos, antroji Evangelikų reformatų trijų dalių maldynų laida. Iš 10 18 amžiaus lietuviškų knygų išsiskiria unikumas. Tai religinių raštų lietuvių kalba kūrėjo, pamokslininko ir teologijos dėstytojo Mykolo Olševskio populiarios knygos Broma atverta inkviečnasti 8 leidimas, pasirodęs Vilniaus akademijos spaustuvėje 1789 metais. Tarp raritetų lietuvių kalba dominuoja religinio turinio literatūra. Paminėtinas Samuelio Bitnerio verstas ir pirmą kartą lietuvių kalba 1701 metais karaliaučiai išleistas naujas testamentas, skirtas Rytų Prūsijos lietuviams. Puikiai išsilaikęs 4 Konstantino Sirvydo trijų kalbų žodynų laidos egzempliorius. Tikra retenybė 1820 metais Bazilijonų spaustuvėje išleista maldaknygė Altorius Duchaunas. Šios lietuviškosios maldų knygos leidimų būta labai daug, tačiau egzempliorių išliko vienetai. Konstantino Jablonskio fonde esantis leidinys yra vienintelis išlikęs sveikas šios laidos egzempliorius. Kitas žinomas egzempliorius, saugomas Vilniaus universiteto bibliotekoje, yra defektinis. Vertingas 1853 metais Vilniuje, Dvoržeco spaustuvėje, pakartotai gražiai išleistas liturginis maldynas Jėzus Marija Juozapas Šventas, kurio parengėjų laikomas Rietavo kunigas Silvestras Rucevičius. Knygą restauravo Laimutė Burneikienė. Iš pasaulietinės literatūros raritetų paminėtina bibliografinė retenybė Jono Chodzkos apysakos Jonas iš Svisločės leidimo lietuvių kalba egzempliorius. Jis buvo išleistas Vilniuje 1823 metais. Jame yra vertėjo ir leidėjo Juozapo Rupeikos dedikacinis įrašas Žemaičių vyskupijos sufraganui Simonui Giedraičiui. Knygos priešlapyje yra ir vėlesnio jos savininko Antano Juzumovičiaus autografas. Konstantino Jablonskio fonde saugomi ir paskiri pirmojo lietuviško kalendoriaus, kurio sudarytojas Laurynas Ivinskis metskaitliai. Apie įvairius bibliotekos savininko ir bibliofilo interesus kalba ir joje buvę net 2 pamokančio veikalo naudinga bitių knygelė, išleista Peterburgė 1848 metais egzemplioriai. Tai Priekulės lietuvių mokyklos precentoriaus Danieliaus Gotlibo Zetegasto, pirmosios lietuviškos knygelės apie bites autoriaus 3 leidimas. Ji parengė su žemaitino rašytojas Simonas Daukantas. Vienas iš tų egzempliorių yra su Liudo Vaineikio autografu. Tarp 19 amžiaus leidinių bibliotekoje būta ir ne vienos žemaičio vyskupo rašytojo Motiejaus Valančiaus knygos. Seniausiai iš jų populiarusis žemaičių vyskupystės aprašymų dvitomis. Labai retas jo apysakos Palangos Juzė išleistos spaudos draudimo metu egzempliorius su suklastotais išleidimų duomenimis. Įdomus ir originalus kontrafakcinis iš lenkų kalbos išverstas leidinys kunigo Leonardo Soleckio išguldymas Litanijos Loretanskos. Egzempliorius su 1895 metais darytų įrašų. To knyga Zigmanta Kuzmas iš Sodžės velžė po Neverskui parapiją į Povetą. 1864-1940 metais Rusijos valdžiai uždraudus spaudą lotyniškais rašmenimis, Lietuvoje buvo įvesta graždanka. Tokių rusiškais rašmenimis spausdintų lietuviškų knygų turėjo ir Konstantinas Jablonskis. Didelė bibliografinė retenybė 1893 metais Tilžyje išleistas Vinco Kudirkos valsas Varpelis. Leidinys dabar yra restauruotas Editos Keršulytės.
Konstantino Jablonskio fonde saugoma per 200 užsienio kalbomis išėjusių senųjų knygų, kurių dauguma savo turiniu ar kitais aspektais susijusios su Lietuva. Tarp jų 15-16 amžiaus leidinių 13, 17 apie 100. Čia saugoma 18 amžiaus Vilniaus akademijos retenybės lotynų ir lenkų kalbomis. Viena iš tokių retenybių 1780 metais išleistas šios tipografijos ir kitus spaustuvių leidinių katalogas. Dar vienas žinomas egzempliorius saugomas Jogailos universiteto bibliotekoje Krokuvoje. Tikra bibliografinė retenybė Jano Nepomuso Kosakovskio pamokslas pasakytas Vaitkuškių bažnyčios šventinimo iškilmėse ir išspausdintas 1791 metais Vilniaus akademijos spaustuvėje. Jis Vilniaus akademijos spaustuvės leidinių kataloge pateikiamas tik pagal šaltinių aprašą, o Lenkų bibliografijos sudarytojams buvo žinomas vienintelis, tik Krasinskių knygų rinkinio egzempliorius. Tad vadinasi, mes irgi turime unikumą. Vertingas 1737 metais ten pat paskelbtas ganytojiškas žemaičių vyskupo Juozapo Mykolo Karpio laiškas. Išskirtinis keturių dalių konvoliutas – Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos pranciškonų veiklą atspindintis ir reglamentuojantis veikalai, iš kurių trys išspausdinti Vilniuje, pranciškonų spaustuvėje, o vienas Krokuvoje. Šiame konvoliute randame bibliografinę retenybę, gal net ir unikumą. 1671 metais pradėjusius veikti spaustuvės fundatoriaus Jokūbo Pranciškaus Dluskio lotyniškai parašytą veikalą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mažųjų brolių konventualų senovė. Bibliografinė retenybė ir kitas konvoliute esantis Vilniaus pranciškonų 1687 metais išspausdintas leidinys norma regularis, tai yra kanoninė taisyklė arba nutarimai priimti atsiskyrus nuo Rusios per pirmą Lietuvos provincijos susirinkimą. Konstantinas Jablonskis kaupė 16-17 amžiaus Lenkijos ir kitų Europos šalių leidinius. Jo rinkinyje istoriniai 16-18 amžiuose spausdinti Martino Kromerio, Aleksandro Gvaninio, Antonijos Posevino, Kasparo Šiūtso, Kristopo Hartmicho, Mato Pretorijaus, Stanislavo Ožechovskio ir kiti veikalai, turiningai papildantis senosios Vrublevskių bibliotekos, lituanikos ir prūsistikos fondus. Konstantino Jablonskio fonde saugomi paskiri numeriai 375 pavadinimų periodinės spaudos, leistos nuo 1724 iki 1979 metų. Pastaroji data patvirtina faktą, kad ir po akademikų mirties kaupta šeimos biblioteka buvo perduota memorialiniam fondui. Įvairiomis kalbomis skelbta periodinė literatūra pasižymi itin plačių temų ir paskirties spektru, pradedant bendro pobūdžio informacinę spaudą, baigiant atskirų mokslo sričių žurnalais ar literatūros almanachais. Kai kurie egzemplioriai papildo Vrublevskių bibliotekoje saugomų periodinių leidinių komplektus. Tokiu pavyzdžiu laikytinas 1763 metų rugsėjo 10 dienos laikraščio Vedomos Literatskė literatūros žinios numeris su kelių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kilmingųjų kalbomis, pasakytomis 1763 metų rugsėjo 5 dieną, baigiant LDK vyriausio tribunolo darbą. Literatūros, mokslo ir kitas naujienas spausdinusios Vedomos Literatskė ėjo 1763 metais.
Tai buvo pirmojo Lietuvos laikraščio kurier Litevski, Lietuvos kurieris, literatūros ir mokslo priedas. Jį redagavo Vilniaus jėzuitų akademijos dėstytojas, spaustuvės vadovas Pranciškus Paprockis. Periodikos lenkų kalba šiame fonde yra daugiausia – 95 pavadinimai. Tarp jų Dzienik Vilenski, Vilniaus laikraštis, 19 amžiaus pirmajame ketvirtyje ėjęs mėnesinis kultūros ir mokslo žurnalas. Taip pat Vilniaus antikvarinis knygos naujienas skelbiančio žurnalo kurier antikvarski numeriai. Konstantino Jablonskio bibliotekoje būta ne vieno Varšuvoje ėjusių mėnesinių žurnalų numerio ar tomo. Saugoma 73 pavadinimų leidinių lietuvių kalba. Seniausias iš jų – du vienoje knygelėje įrišti 1887-1890 metais Tilžyje ėjusio žemaičių ir Lietuvos mylėtojų mėnesinio laikraščio šviesa numeriai. Vertingas periodinis spaudos palikimas – keletas paskirų Vilniuje 1917 metais pradėto leisti laikraščio Lietuvos aidas numerių, literatūros, almanachų, kultūros žurnalų egzempliorių. Pastebėtina, kad būta ir Kaune leidžiamo žurnalo bibliografijos žinios numerių. Konstantino Jablonskio fonde saugoma apie 600 vienetų smulkiosios spaudos, pradedant 1512 metais karaliaučiai vokiečių kalba išleistų ediktų, baigiant 1943 metų skelbimu lietuvių kalba. Kai kurių iš jų iki šiol Vrublevskių bibliotekoje nebuvo. Tarp jų 1638 metų lapkričio 6 dieną karaliaučiai paskelbtas Brandenburgo kurfürsto Georgo Vilhelmo įsakas. Vertingas ir 1635 metų Liepos 16 dienos karaliaus Vladislovo IV ediktas, kuriuo jis kreipėsi į savo pavaldinius iš Prūsijos, Kuršo ir Limonijos, tarnaujančius Švedijos kariuomenėje, ragindamas palikti priešo gretas ir stoti tarnauti jam. Lietuviškosios smulkiosios spaudos fondo papildo apie 1832 metais išspausdintas iš lenkų kalbos verstas aplinkraštis. Kai kurios Konstantino Jablonskio bibliotekos senosios knygos turi 16-18 amžių asmeninių bei institucinių bibliotekų nuosavybės ženklų. Štai šiandien labai reta knyga Gžegožo iš Žarnovo Evangeliškosios postilės apgynimas lenkų kalba 1591 metais išspausdinta Vilniuje, kadaise ji yra priklausiusi Vilniaus evangelikų reformatų sinodo bibliotekai. Ji Laimutės Burneikienės restauruota, išlaikant puikų originalų rudos odos įrišą. O 1587 metų Antonijos Posevino Moskovija turi Poznanės jėzuitų kolegijos įrašą. Iš senųjų asmeninių knygų rinkinių minėtinos kelios Trakų Pakamariui Steponui Dominikui Riomeriui priklausiusios knygos. Kai kurie egzemplioriai yra išsaugoję ir ankstesnių šiuolaikinių savininkų knygos ženklų, ekslibrisų ar įrašų. Visa tai rodytų, jog Jablonskis neslėpė senųjų knygos ženklų, liudijančių jų kilmę. Konstantino Jablonskio knygų rinkinyje būta ir dubletų. Galima manyti, jog tos daugiausia užsienyje išleistos knygos į biblioteką pateko ne visai atsitiktinai, o tikintis jas išmainyti į kitas kolekcininkui reikalingas knygas. Būtina pastebėti, kad be čia paminėtų leidinių Konstantino Jablonskio fonde yra dar ne vienas toks, kuris vertas atidaus žvilgsnių, ypač tie, kurių nėra kituose Vrublevskių bibliotekos fonduose. Tad memorialinio Konstantino Jablonskio fondo tyrimas lauktų pratesimo ir ateityje. O dabar
Apibendrindama norėčiau pasakyti keletą išvalgų, o gal pastabų. Žinoma, dėl šių gal tiek ir per menkų prielaidų, liudijančių Konstantino Jablonskio sąsajas su bibliofilija, galima ir suabejoti, atsižvelgiant į kai kuriuos kitus dalykus. Štai kad ir bibliotekos tvarkymas. Netrodo, jog savininkas bus rūpinęsis įsigyti specialiai įrištų knygų. Nematyti ir itin sudėvėtų knygelių restauravimo žymių. Beje, pagal išgalės, itin vertingos knygos restauruotos ir ateityje bus restauruojamos Vrublevskių bibliotekos specialistų. Pats Konstantinas Jablonskis knygas pažymėdavo autografu, o ekslibrisas, kaip jau minėjau, buvo sukurtas vėliau, kai knygos buvo perduotos Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekai. Dabartinio memorialinio fondo knygos pažymėtos kaip tik šiuo ekslibrisu. Ir vis dėlto, vargu ar galima kelti šiandien bibliofilo bibliotekai taikymus reikalavimus rinkiniui sukomplektuotam, ko ne prieš 80-mečius. Taigi asmeninė Konstantino Jablonskio biblioteka ne tik universali mokslininko, bet ir bibliofilo biblioteka. O jos bibliografinės retenybės ir unikumai knygos mylėtojų sistemingai atlikusio senų ir retų leidinių paieškas perlai. Ta aplinkybė, kad knygų kolekcininkas nepriklausė bibliofiliniams organizacijoms, neturėtų paneigti tokios vertingos bibliotekos savininkų polinkių į bibliofiliją. Beje, iki mokslininkų mirties tokių organizacijų, bet tarpukariu Kaune veikusius knygų mėgėjų draugijos, ir nebuvo. Svarbiausia yra tai, kad Konstantinas Jablonskis bendravo su kitų knygų mėgėjais ir to bičiuliavimusi vaisius turtinga ir unikali biblioteka, kuri tęsia savo gyvavimą Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Ji sutvarkyta, aprašyta ir prieinama elektroninėme kataloge yra aktyviai skaitoma Vrublevskių bibliotekos lankytojų. Dėkoju už dėmesį.